Ką, antradienis, žiūriu, patiko jums mano vakarykštis blogas, pasižiūrėjau kosmos, 10 tūkstančių, virš 10 tūkstančių peržiūrų. Okei, just saying, jeigu jums patinka, tai mes pratesim tada tokius blogus. Okei, dabar draugai, mes šiandien varom į Jonavą, Jonavoje mes turim gimnazijoje paskaitą, ten visiškai kita prezentacija. Jonavoje mes turim pasiruošę prezentaciją, tema, ką aš daryčiau dabar, jeigu vėl būčiau 16. Ta prasme, apie visas savo klaidas papasakosiu, ką dariau būdamas moksleivių, 11-okų, 12-okų ir dar anksčiau, nesvarbu. Ir ko labai norėčiau išvengti, jeigu vėl pakliūčiau į mokyklą ir vėl būčiau 16, 17 metų, nesvarbu. Po to mes varom susitikti su Zilas Academy nariais, su akademikais mes pačilinsim, pavalgysim, ką nors užkasim, galbūt atsigertim dar kavos, prieš pat mūsų seminarą ir po to 18:30 mes jau varom į KTU, į Santakos slėnį. Nežinau, kiek iš tikrųjų susirinks. Vat įdomus faktas, kad dabar žiūrit šitą video, o jau viskas įvyko post factum, tai turbūt iš karto toks flash forwardas į priekį. Valentinai, uždėk nuotraukytę arba video, kiek žmonių susirinko. Čink! Visai neblogai, okei. Kitą kartą surinksim dar didesnę salę. O dabar prieš važiuojant, aš manau, kad reikia išsiplauti, nes čia nesimato, aš purvinas kaip paršas, net nemalonu važiuoti kažkur kitur tokių nešvarių automobilių, taip kad kai visą pas mūsų draugus atvarėm, nusiplausim ir viskas, jau skubam pas jūs. Nekro, čia lenda į mano blogą, čia mano blogas, ne vis. Turime svečių iš Vilniaus, atvyko pas mūsų Vadimas Zizas su savo artimais žmonėmis. Ir na ką, tai aš tiesiog perduodu mikrofoną ir labai laukiame jūsų paskaitos. Dėkui. Labas visiems, iš tikrųjų antrą kartą Jonavoje ir antrą kartą toks priėmimas labai šiltas, kiekvieną kartą nustembu, kaip mažesnėse miestelėse žmonės susirenka ir yra labai draugiški ir jūsų yra labai labai daug. O jeigu jūs atsidengėsim, tai jūs bus pelno arba šią metų pagalvoti, pelno žmonių 2018 metus, aš manau, man kažką patarė, aš turėjau gerą idėją, bet kažkaip pabijojau, neturėjau laiko, tai vartojo atkūrį, žinokit, ir tada tai buvo tiesiog, aš taip įsivaizduoju, mados reikalas. Svesti paskaitą mūsų mokykloje. Iš tikrųjų, tai mano tikslas yra, sakykime, ne vien tik tai jūsų mokykla, ne vien tik tai Jonava, o visi kiti mažesni arba didesni miestai ir būtent jaunimas. Nes aš prieš tai sakiau, žinai, kad man svarbu, kaip aš gyvenu. Bet kadangi aš noriu gyventi gerai, tai tas priklauso ir nuo aplinkos. Kad jeigu aplinkiniai gyvens gerai, tai reiškia, ir man bus geriau. Iš vienos pusės tai labai toks, žinai, egoistinis noras, bet iš tikrųjų, tai aš noriu padaryti taip, kad visi būtų laimingesni, uždirbtų daugiau pinigų, kad dirbtų, sakykim, savo mėgiamą darbą, kad užsiimtų savo mėgiamą veiklą. Ir per savo tą visą laiką, kurį aš esu aktyvus socialinėse erdvėse, YouTube, Facebook'e, aš noriu skleisti tą, sakykim, pozityvą, aš noriu dalinti savo mintimis, aš noriu dalinti, žinai, savo įžvalgomis, savo patirtimi, su tom klaidom, kurias aš padaręs, ir būtent tą noriu padaryti su jaunimu, nes galima daug ką galvoti, kaip yra blogai Lietuvoje, kaip reikėtų kažką keisti, bet esamą situaciją galima pakeisti tik taip vienaip. Išugdyti tinkamą jaunimą, kuris nepabėgtų iš Lietuvos, kuris mąstytų kitaip, kuris nieko nebijotų, kuris kurtų, kuris turėtų savo tvirtą nuomonę. Ir būtent jūs, vat, jūs jaunimas, būtent jūsų karta, jie jau, sakykime, valdys šalį ten po 10, po 15, po 20 metų. Tai kaip mes dabar elgsime su jaunimu, taip ir jaunimas elgsis po to su mumis. Tai aš neįsivaizduoju, ką čia padarė jie su tą pavarų dėžė, 8 bėgių, bet pasižiūrėkit, mes dabar važiuojam beveik 80 km per valandą, čia yra dabar 8 bėgis, jeigu aš neklystu, ir 1-4 maždaug apsukų tūkstančių. Jeigu mes šiek tiek paspaudžiam, man atrodo, gali dar kristi ir galbūt dabar
dabar tik tai 8 jisai įjungs. Bet pastovus, vat, maždaug važiavimas 90 km per valandą, tai vat, maždaug iki 1500 apsukų. Ir kaip matot, sąnaudos yra iki 8, o pas mane mišrus iš vis dabar rodo iki 10. Dabar iš vis kosmosas, žiūrėkit, 70 km per valandą, 1,2, 1,3 maždaug apsukų. Ir jame pofik, jisai važiuoja, 6 cilindrai, jam visiškai nusispelt. Bam, jisai važiuoja. Iš jūsų, kurie sako, kad ten 3 litrinis gali valgyti 15-20 litrų 100 km, paprastai važinėjant mieste galbūt ir valgo kokių 13, bet vat, mišrus, kaip matot, iki 10. Nu, aišku, tai važinėjant, tai visada taip nevažiuoja, bet visgi įmanomas dalykas. Apsukos, tiesiog kosmosas. Pasiryžę šiek tiek šiandien paklausyti apie savo bullshit istorijas. Čionais yra 400 žmonių. Beveik 2 žmonės statistiškai turėtų būti arba užaugti, arba jau yra milijonieriai. Kas esat milijonieriai, pakelkit ranką. Šaunuoliai. Tai merginos, jeigu ką, pirmoje leivo, dviese, žino, tu gimėjai. Kiekvienas iš jūsų čionais esančių, vienas iš 400 žmonių jūs gimėt. Maksimos apyvarta 16 metais 1,5 milijardo eurų. Įsivaizduot, kiek tai yra daug. Ir sakom, kad Lietuvoje nėra pinigų. Rinka labai maža, neįmanoma. 1,5 milijardo. Jisai mokyklą lankė iš vis vos 3 mėnesius. Aš suprantu, kad kiti laikai buvo. Bet jeigu pas kažką yra atsikalbinėjimas, kad aš mokykloj prastai mokaus, pas mane neturiu išsilavinimo, nėra išsilavinimo, arba net ten įstojau. Bullshit istorija. Populiariausia bullshit istorija, kurią girdžiu at Lietuvoj. Tik tai lietuviai mes turbūt kalbam apie tai. Visi kiti tyli. Bet mes pastoviai sakom, bet čia juk Lietuva, mažutė, čia galimybių nėra. Ir dar bam, Vilnius skęsta. Aš nežinau kaip Kaunas, bet Vilnius pogalai skęsta kasmet. Važiuoja mano žmona ir važiuoja jinai, pavyzdžiui, visuomeniniu transportu ir peršala. Galvoju, prie ko čia aš? O prie to, kad aš nepasirūpinau, kad jinai važiuotų automobiliu. Galėjau pats nuvežti. Galėjau pasirūpinti, kad taksi ją nuvežtų, Uberis, dar kažkas. Bet galima sakyti, bet blemba, nu tai aš pinigų neturiu, aš kaltas. Ta prasme, aš kaltas. Aš kaltas, kad aš neuždirbu pinigų, kad aš galėčiau savo žmonai nupirkti automobilį, arba kad jinai važinėtų ne visuomeniniu transportu, arba aš kaltas, kad nenupirkau jai batus, striukės, dar kažko. Aš kaltas, kad aš nenuvažiavau, bet aš dirbau, aš negalėjau nuvažiuoti, pas mane darbas. Aš kaltas, ta prasme, aš kaltas. Todėl, kad aš nesukūriau tokios darbo savo vietos, arba nedirbau tokioje sferoje, kur aš galėčiau atsiprašyti, nuvažiuoti, pasiimti savo žmoną ir nuvežti ją, sakykime, namo arba kažkur kitur, kur jai reikia, ir kad jinai nesusirgtų ir taip toliau. Aš kaltas. Bet jisai nesakė, kad aš nesitreniruosiu, nes pas mane pinigų nėra. Ne. Jisai surado išeitį. Mergina mokėjo. Dabar jisai, nu, nežinau, ar jisai milijardierius. Lietuvis bandė, jam nepavyko, arba gerai, kad jam nepavyko, kad jam nepavyktų ir toliau, žinokit. Mes nežinau kodėl, bet mes taip darom. Reikia atsikratyti šitos nesąmonės, reikia atsikratyti patiems taip mąstyti. Geriau aš išeisiu iš komforto zonos, atsirišiu, surizikuosiu, daugiau ir kitaip dirbsiu, kita linkme, bet jeigu mane pasiseks, aš pasakysiu, bent jau aš pamėginau. Pakelkit rankas, kas galite vardyti vardus Dariaus ir Girėno. Prašau. Damesiu? Tu negali. A? Gaudyk. Au! Čia ne aš kaltas, čia mano mama kalta. Čia tėvas mano kaltas, kad aš esu ne milijonierius, kad jisai ne milijonierius. Ir kada aš pradėjau nagrinėti tai, ir aš supratau, kad aš dėl visko kaltas. Čia mano buvo irgi bullshitas. Kada mes pradedam galvoti, kad viskas, aš užbaigiau mokyklą, daugiau nesimokysiu, nėra prasmės. Kada mes einam toliau, mokomės kolegijoje, universitete, dar kažkur, viskas, užbaigsiu mokslus, viską žinau, dabar tik tai art, dirbt ir dabar jau visą savo informaciją bandyti panaudot ir jau tapti geriausiu savo sferui. Kada mes taip manom, kada mūsų yra toks mąstymas, mes mirštam. Nahui atsikalbinėjimus!